Ekspertai pataria. Sveiki, žinių radijo klausytojai, ekspertai pataria laidą eteryje, Darius Matas prie mikrofonų. Gera emocinė sveikata tai nėra tik psichikos sutrikimų neturėjimas. Specialistai pastebi, kad tai geros savijautos rodiklis. Sujaukti gerą savijautą gali ir kasdienis stresas, savirealizacijos problemos. Kaip sau padėti, o kada nedelsti ir vis tik kreiptis į specialistą. Apie tai mes kalbame šiandien laidoje. Mano pašnekovas, gydytojas psichoterapeutas Dainius Jakučionis. Sveiki. Labai ryte. Teko daugybę kartų girdėti ir ko gero nebūsiu pirmas, kuris tai pasako, kad na, lietuviai nėra linkę taip jau skubiai ir laiku kreiptis į specialistą ir apskritai rūpinti savo emocinę sveikatą nėra labai linkę. Kaip pačiam atrodo, kokia yra ta situacija, ar judam kažkurią linkmę į teigiamą pusę? Judam ypatingai su jaunimu, jie... Greitai pastebė, jie naudojasi internetu ir greitai perskato, kokie požymiai yra, kokios galbūt galimai lygos. Ir jeigu yra sunkiau, jie šiaip drįsta pakankamai lengvai ateiti, klausti, konsultuotis ir nejaučia kažkokio, kad jie gali būti prastesni dėl to, kad ateina pasikonsultuoti. Aš taip įžangoje paminėjau keletą tokių veiksnių, kaip pavyzdžiui, stresas dažnas arba problemos save realizuojant, kaip žmogų tai gali turėti tam tikros neigiamos įtakos mūsų savijautai. Na, bet iš tikrųjų, kasgi būtent tas problemas sukelia, kodėl žmonės ima staiga jaustis blogai? Labai platus klausimas. Jeigu bandant apibendrinti, tikriausiai tai būtų dažniausiai susidurėme tam tikras savęs nesupratimas galbūt ir tam tikrų elementų kaip minčių, emocijų ir elgesio to vat viso trikampios nevaldymas. Ir kai žmonės nesuvoka, kaip jų mintis daro įtaką jų jausmams ir kaip elgesys daro jų jausmams, tai jeigu mes galime savo gyvenime įvesti tam tikrą harmoniją tarp visų šitų trijų sričių, tai kaip ir gausis viskas gerai, nes aš tai jausiuosi puikiai. Bet tam reikalinga jau padirbėti ties tiek savo elgesio, tai pavyzdžiui, yra sveika mityba, fizinis aktyvumas, tai turi didelį įtaką. Po to apie mąstymą, vėlgi kažkoks tai realistiškesnis mąstymas pasaulio padeda lengviau gyventi. Jeigu mes kalbame apie tai, kad vis tik reikia rūpinti savo emocinę sveikatą, savo psichinę sveikatą, tai svarbu žinoti ir kaip tinkamai rūpintis. Tad, na, kaip tas rūpestis mūsų kasdienis ar nekasdienis galėtų atrodyti, ką reikėtų daryti? Kaip tik ir buvau paminėjęs apie fizinę sveikatą, tai jeigu gera fizinė sveikata, iš tikrųjų lengviau truputėlį yra emociškai, bet pagrindiniai tokie elementai yra fizinis aktyvumas. Kelis kartus per savaitę, jeigu įmanoma, tai labai gerai veikia emocinė būklė, taipogi rutina tarp miego ir poilsio. Miego žmogus turėtų skirti vis tiek, na, trečdalį galbūt paros. Bet čia vėl, kiekvienam skirtingai, nors rekomenduojama nuo 7,5 iki 8,5 valandos, taipogi darbo poilsio režimas tai yra, kad po intensyvaus kažkokio darbo daryti pertraukėlės ir atsitraukti nuo kažkokios tai veiklos, ypatingai jeigu tai yra protinė veikla, geriau pakeisti ją fizinė veikla. Jeigu tai yra fizinė veikla, tiesiog pailsėti su protinė veikla. Ir visa kita tada mytyba. Vėlgi, mytyba turi taipogi įtakos. Aš galbūt taip sau pritaikęs esu ir matau žmonės greitų angliavandenių valgymas, tai yra ten miltiniai produktai ir taip toliau po pietų, pavyzdžiui, apsunkina vėlesnį eigą darbo. Ir tada žmogus atrodo, jaučiasi kažkoks toks prisiliektas, atrodo toks apatiškas. Iš tikrųjų, jeigu nebūtų tiek daug ten to angliavandenių ir būtų, pavyzdžiui, mėsa tik tai su salotom arba ten tik daržovės, vadinkim, būtų lengviau visai išgyventi tą popietinį tokį apatijos jausmą. Ir rūpinimas į savo tą emocinę sveikatą yra vėlgi minčių kažkokia, tai yra švara. Jeigu taip, na, pasakius liaudiškai, suvokimas, kad kai aš mąstau, tai vis dėlto tai turi įtakos mano gyvenimui. Ir jeigu aš galiu priimti dalykus, kurie nepakeičiami, vėlgi, nu, tikrai yra gyvenime dalykų, kurie yra nepakeičiami ir jeigu aš juos galiu priimti, tai jau lengviau yra gyventi. Jeigu aš išsprendžiu savo problemas, kurios yra išsprendžiamos, jau yra vėlgi lengviau gyventi. O ar toliau vėlgi stebėti tai, kad neužimtų mūsų mąstymo tam tikri negatyvus veiksniai, tokie kaip perdėm
negatyvus požiūris į pasaulį, kažkoks perdėm didelis pesimizmas. Realistiškas gyvenimo matymas tai nėra vien tik tai pozityvus mąstymas. Tai yra tiesiog matymas, kad aš kažką galiu padaryti, tačiau kažko negaliu padaryti. Ir aš tiesiog turiu atskirti vieną nuo kito. Ir tai galbūt būtų toks labai labai apibendrintas požiūris, nes aišku, kiekvienam žmogui būtų skirtingi galbūt tie dalykai, bet apibendrinus tai va tie elementai. Stresas, tai yra ta žodis, kuris minimas ir žiniasklaidoje, ir šlūpų į lūpas labai labai dažnai. Ir dažnai yra, sakoma, kad jo išvengti neįmanoma. Stresas yra visur ir visada, ir jis bus. Bet taip pat stresą mes dažnai priskiriame kaip vienam iš tų veiksnių, kurie turi įtakos ir mūsų savijautai, ir turi įtakos ir mūsų psichiniai būsenai. Tad kaip su tuo stresu taikytis? Tai su stresu yra įvairiai. Jeigu mes iš tikrųjų galvojame, kad dauguma patiriamų mūsų stresorių, tai yra tie dalykai, kurie sukelia mums stresą, yra negatyvus ir neigiami, iš tikrųjų yra tampa kaip taip didelio streso šaltinis ir mes dėl jų blogai jaučiamės. Jeigu aš pagalvoju, kad tam tikri stresoriai, galbūt ne visi, bet tam tikri stresoriai, kurie tam nedidelis kažkoks, ten ne diskomfortas, kurį aš patiriu ateidamas kažkur tai pristatyti kažką arba besimokinamas kažkokį tai naują dalyką, tas stresorius, jeigu aš jį vertinu kaip teigiamą ir man padedantį, jis taiga ir patampa tokiu. Ir gaunasi, kad stresą aš galiu valdyti per jo interpretaciją. Jeigu stresą interpretuoju neigiamai, gaunu daugiau neigiamą tokio kaip pasekmę, jeigu teigiamai, daugiau teigiamą. Vėlgi, nekategoriškai, nes tai nėra kraštutinis dalykas, nes daugelis stresorių yra tokių, kad aš stresuoju ir tai yra visiškai normalu. Aš negaliu nestresuoti, jeigu mano artimajam atsitiko kažkas blogai. Jeigu jis susilaužė koją, jeigu ten ištiko infarktas, arba išėjo jisai užtarnautą polisį. Aš, kaip sakant, tokia yra reakcija. Lengviau man reaguoti, jeigu aš suvokiu, kad tai nepakeičiama, aš negaliu pasirinkti to ir priimu, kad vis dėlto taip jau bus. Ir tada jau lengviau man yra reaguoti. Kitas dalykas vėlgi, tai yra mūsų interpretacijos reikalas. Stresoris vienam žmogui labai sukels didelį stresą, o kitam ne. Tai yra, aš tiesiog tai interpretuosiu. Aš turiu toks modelis, yra vienas, yra ABC modelis, kuriame A yra kažkoks va galbūt stresorius, C yra pasekmė, o B yra mūsų interpretacija. Jeigu aš tą situaciją interpretuosiu kaip stresorių ir labai negatyvų, dėja, bet ir išgyvensiu visas pasekmės negatyves. Tai vėl, apibendrintai, tik tai apibendrintai galiu taip sakyti, nes kiekvienam žmogui tie stresai yra skirtingi, tai kiekvienam reikėtų pritaikyti atskirą, autentišką sprendimo būdą ir paiešką ypatingai. Man dabar kažkaip klausant, kyla toks klausimas, stresas tai stresui, bet dažnai tenka man ir kolegas matyti ir pačiam kartais pasijausti, netgi tokio lengvoj panikoj darbo metu, kad tu kažko nespėsi, kad tu kažką atliksi negerai, kad nesusitvarkysi su kažkokia, tu tokia nesėkmės baimė ir toks nesėkmės alsavimas į kaklą. Kaipgi su tuo tvarkytis? Ar tai negali būti irgi kažkaip sudėliota gražiau ir sutvarkyta, sukramtyta tam, gali, kad tai netrūdytų mums? Gali, aš žinoma, kad gali, nes tai priklauso nuo mūsų vėl interpretacijos, nes jeigu pradedam panikuoti dėl kažko, tai yra daug maž apčiuopiama kas, nes jeigu kalbant apie panikos atakas, tai čia yra daugiau psichinis, iš psichologinės pusės tai yra daugiau sutrikimas, bet jeigu ta mūsų patiriama panika, kuri turbūt pasireiškia daugiausiai nerimavimu kažkokiu didesniu, tai vėlgi priklauso nuo interpretacijos. Aš naudoju tą vieną metodą tokiu, kad kas blogiausia gali atsitikti šitoj situacijai. Ir dažnai pirmas atsakymas, ai tai nieko, bet tada kodėl aš čia taip nerimauju dėl to. Vėlesni atsakymai pasirodo, kad aš turiu tam tikrą mintį paslėptą viduje, kuri išduoda, kad aš dėl kažko nerimauju. Ir jeigu aš galiu eiti paskui šitą mintį toliau ir ieškoti pačio blogiausio varianto, ir atėjęs iki pačio blogiausio varianto, paklausti savęs, kaip galėčiau išeiti iš šitos situacijos, kaip galėčiau pakeisti, tada žmogui pasidaro lengviau. Tikslas šito nepatekti į visiškai panikos situaciją, tačiau nuėjus į pačią blogiausią situaciją, atrasti sprendimą
ir vėlesnėse situacijose, kurios vis tiek kartosios gyvenime, nebejausia tokios stiprios panikos. Aš klausytojams priminsiu, šiandien laidoje ekspertai patarė, kalbame apie tai, kaip pasirūpinti savo psichikos sveikata ir apie tai, su kokiais kartais mitais susidurėme, kai nedrįstame laiku kreiptis pagalbos. Apie tai mes kalbame su gydytoju psichoterapeutu Dainiumi Jakučioniu, padarykime trumpą pertrauką ir pratęsim pokalbį visai netrukus. Ekspertai patarė. Tęsime pokalbį, ekspertai patarė, šiandien kalbame apie psichikos sveikatą, kaip galima savo padėti, na, o kada gi vis tik nereikėtų užsimti savigydą ir reikėtų laiku kreiptis į specialistą. Pokalbį su gydytoju psichoterapeutu Dainiumi Jakučioniu aptarėme keletą tokių klausimų apie stresą, apie kasdienybę, apie nesėkmės baimės. Vis tik, kokios gi baimės kamuoja žmonės, na, arba kokių mitų žmonės turi, kuomet vis tik svarsto kreiptis, nesikreipti pagalbos į specialistą, nedrįsta, vis tiek tam tikros baimės iššoka, ar tam tikri kažkokie vaizdiniai, nuogirdos irgi trukdo priimti sprendimą. Daugumai, vėlgi, skirstyti žmonės galbūt galėčiau pagal amžiaus grupės. Tai daugumai vyresnio amžiaus žmonių, kurie gyveno pakankamai ilgą laiką Sovietų sąjungoje, tai jiems psichikos sveikatos specialistas asociuosi su kažkuo negeru, ta prasme, nes vėlgi turi kažkokią stigmą uždėtą. Ir jie jau galvoja, jeigu eiti pas kažką, ar psichologą, ar psichiatrą, ar psichoterapeutą, jie tai sumala į vieną ir ai, ne, man tai viskas gerai, aš esu sveikas, aš tikrai nesu psichas. Nu, prasme, išnaudoju tokius žodžius, kaip va, psichas kažkoks, tai arba turiu kitas dalykas, kad aš čia turiu pats susitvarkyti. Nu, ir kai kada yra dar, kas žmonės nesuvokia iš tikrųjų, kad jiem jau reikia pagalbos. Jie galvoja, tai čia ir normalu, visi taip gyvena. Ir tada vėlgi galėtum anksčiau padėti, bet neišeina. Jaunesni žmonės, jie mažiau turi to. Nes jiem kažkaip aiškiau, dabar mes ir komunikacijos daugiau turime tarp jaunimo, kad tai yra reikalinga, mokyklos, darželė apie tai kalba, universitetuose vyksta programos, tai visa tai jau ateina į ten tokią, vadinkim, normalią stadiją, kai atrodo reikia, jeigu reikia, tai eisiu. Aš pats pastebiu, kad dažnai žmonės nelabai skiria, kas yra tas psichoterapeutas, kas yra psichiatras, kas yra psichologas, šaknis ta pati ir žmonės bijo matyti dėl tų pačių priežasčių. Vis tik šie specialistai dirba skirtingą darbą, šiek tiek skirtingą darbą. Kuo skiriasi? Tai skiriasi visų pirma išsilavinimu. Jeigu imtumėm psichologą, tai yra žmogus baigęs psichologijos magistro studijas ir dirbantis klinikinio psichologo darbą. Ir jie konsultuoja, ir tai yra vadinama psichologinė konsultacija. Taipogi jie turi įrankius, kurie įsitestuoja ten žmogaus intelektą, tam tikrus tipus nustatinėja psichologinės būsenas, asmenybės, netgi visai tipus žiūri. Ir jie gali būti ir psichoterapeutai. Dabar kita grupė yra psichiatrai. Psichiatrai tai yra žmonės, kurie baigia medicinos studijas 6 metų ir taipogi psichiatrijos rezidentūrą. Jie yra gydytojai. Dabar, jie iš medicinės tos pusės žiūri. Psichiatrai turi teisę dirbti su vaistais ir jie dažnai dirba, išrašinėja vaistus stiprioms ir ūmioms psichinėms lygoms, kuomet galbūt dar negalima padėti iš psichoterapinės ar psichologinės pusės, arba dėja tiesiog per vėlų ir tuo metu, arba nėra kol kas galbūt dar nustatytų būdų. Tačiau, o psichoterapeutas tai yra žmogus, kuris yra arba psichologas, arba gydytojas, tiesiog baigęs dar vienas podiplominės studijas, ir psichoterapeuto darbas padėti žmogui, tai yra vadinama taip gydimas kalba, nors iš tikrųjų tai daugiau yra padėjimas žmogui atrasti, kur yra problemos. Ir galbūt kartais tam tikras pavedimas ar pastumėjimas į link problemų sprendimo. Dar viena iš tokių girdimų situacijų, kuomet žmonės nesikreipia į specialistą, teigdami, kad, o aš nežinau, ką ten papasakot.
ką aš ten nueisiu ir ką aš ten pasakysiu. Ir dėl to žmonės dažniausiai dėlsia, nesikreipia laikų pagalbos. Tai kaip ten yra su to kalbėjimu? Vis tik reikia ateiti jau pasiruošus ir kažkokį monologą, ar vis tik nebūtinai? Na, aišku, būtų čia nuostabiausia, jeigu žmogus ateitų, čia žinot, ateitų, susakytų visą savo problemas, tada ten atsineštų ten 5 testus kažkokius tai supylės rezultatus ir atsineštų dar diagnozę. Jeigu tu man, mat, yra tokia diagnozė, čia pagal visus šitus nuostabus, prašom man pasakyti gynybą. Tai, nu, tai yra, kaip sakant, biškai keista būtų, bet dėl kalbėjimo tai yra vis tiek žmogus ateina tada, kai jam yra blogai, kai jis jaučia, kad jam yra blogai. Jam atėjus mes išsiaiškinam viską. Gali būt, kad jis žino, kas jam yra blogai, o kartais jisai nežino. Jis sako, man blogai, aš nežinau, kodėl. Ir sako, aš nežinau, ką jam pasakyti. Tai viskas gerai. Nu, specialistas yra tam, kad galėtų padėti atsakyti tos klausimus. Padėtų atrasti, kurgi čia vis dėlto yra blogai. Nes vėlgi, kai kada psichologinės problemos kyla galbūt žmonėms dėl vienų priežasčių ir jie įsivaizduoja, kad va, tos priežastys yra kertinės. Bet atėjus pas specialistą, pamato, kad vis dėlto dėl kitų priežasčių viskas tai vyksta. Ir tada atradę atsakymą, atradę kažkokį galbūt sprendimo būdą, aišku, dirbdami su savimi vėliau jau, nes dėja, bet vien tik tai ateiti pas psichologą ar psichoterapeutą ar psichiatrą ir nieko nepadarius toliau, na, sunku yra, nes reikia vis tiek keisti kažkokius dalykus, keisti įdingus, elgesius, kažkokius tai mąstymo tipus ir modelius. Ir tik tokiu atveju galima gerai gyventi, jeigu tai pavadinsiu. Vis tik, kur tą ribą galima būtų brėžti? Kada dar galime mėginti patį savo padėti, patį save nuraminti, o kada vis tik jau na, yra signalas, kad gal geriau nedėlskim ir ateikime pas specialistą? Vėlgi, skirtingiam žmonėm bus skirtingai. Ir vieni, ypatingai tie, kurie mažiau galbūt tą tokį, vadinkim, turi mažesnį ar žemesnį emocinį intelektą, kuris sunkiai paskaičiuojamas, nes mes kol kas to nemokom nei mokykloje, nei universitete labai stipriai, tai jiems atrodo, kad jie neturi problemos. O aplinkiniams atrodo, kad jie jau turi problemą. Ir vyksta tada kažkoks konfliktas tarp dviejų pusių. Tai jeigu aplinkiniai sakot, kad galbūt kažkas vyksta, reikia gal kartais atkreipti tai dėmesį, kad galbūt reikia pamąstyti. Kitas dalykas, kad kai jau man trukdo galbūt vykdyti kasdienės funkcijas mano gyvenime, tada irgi verta susimąstyti, galbūt jau laikas nueiti. O šiaip, jeigu yra jausmas, kad blogai, ir matau, kad blogai yra kažkurį laiką ir aš nežinau, kodėl blogai, ir nežinau, ką su to daryti, ir bandžiau kalbėti su draugu ir su mama, ir man nieks neišeina ir vis tiek taip patęsiasi, reikia ateiti. Nes nieko blogo neatsitiks, jeigu ateis žmogus, o galbūt gaus kažką tai gerai. Nes jeigu yra taip, jeigu žmogui viskas gerai, tai tiesiog specialistas pasakys, viskas gerai. Tačiau yra tokių atvejų, kur ateina po vieną sesiją su žmogum pakalbam ir iš tikrųjų tiesiog edukuoju apie tam tikrą problemą ir tada žmogus sako, ai, tai čia ne problema, ai, tai viskas gerai. Ir baigėsi ir nebereikia nieko, bet žmogus buvo tiesiog sėtingas, kad tai yra problema, ką jis galvojo, kad tai yra problema. Visai kaip elgtis aplinkiniam šeimos nariam, kurie savo aplinkoje turi žmonių, kur na, įtaria, kad viskas nėra gerai, kad galbūt tos pagalbos reikėtų, tačiau žmogus pats nesikreipia, apie tai nekalba. Ar reikia kažkaip, na, tai tam žmogui nuolatos pabrėžti, kad štai aš manau, kad galbūt nesusitvarkai su kažkuo gyvenime, galbūt tau reikėtų nueiti pagalbos. Ar geriau yra tokiu atveju, na, nežinau, tylėti ir nebambėti? Bambėti bet kuriuo atveju yra blogai gyvenime, tai geriau nebambėti, o arba spręsti problemą, arba tada tiesiog geriau nupriimti problemą, vadinkim, neišsprendžiamąją. Labai sunkus klausimas su artimaisiais. Nes, vėlgi, priverstinio gydymo tokio kaip nėra, labai retais atvejais, ir tai, kai jau gresia kažkokia tai yra grėsmė turtui arba gyvybei, tai tokiais atvejais yra priverstinis galbūt gynimas. Kai yra tokios psichologinės problemos, kurios artimuosius kaip ir įtraukia, bet nei jam grėsia kažkaip gyvybei kažkas, nei turtui, yra sudėtingas su žmonėm, nes žmonės labai nenori, kad jiems aiškintų kažkas. Aš visą laik siūlau tada kalbėti per savo jausmus ir sakyti, kad
Nu, man atrodo, kad aš jaučiuosi, vat, taip ir taip būnama šalia. Vat. Aš matau, kad sunku. Ir aš manau, kad galbūt galėtų tai padėti. Bet ir tai yra vieną kartą, kelis kartus pasakymas. Ir galbūt žmogus turi kažkokių baimę arba kažkokių tai mitų dėl tų dalykų. Ir galbūt tai galima išsiaiškinti vėlgi švelniai. Ne iš karto, vadinkim, užsiraukti, kad vat, aš pasakiau, kad nuėk pas psichologą, tu nesutikai ir viskas, aš dabar su tam nebendrausiu, aš bandžiau tau padėti, dabar viskas. Ne, jeigu aš noriu padėti žmogui, tai aš kaip suprantu, aš visą gyvenimą noriu tą daryti. Tai jeigu jisai nepriima pagalbos, galbūt jis šiuo metu nepriima pagalbos. Bet galbūt vėliau, parodant, pavyzdžiui, tam kelis pavyzdžius iš gyvenimo, kad aha, gal čia tas atsitiko, ir galbūt čia būtų buvo galima kitaip padaryti. Jau galbūt būtų galima palengvinti priėmimą tą tokį, kad gerai, galbūt ir nueis. Kągi, mūsų pokalbio laikas dėja visiškai išseko, aš labai tikiuosi, kad klausytojai tikrai rado naudingų patarimų ir sau, kuriuos galės pritaikyti kasdienybėje, tad dėkoju už pokalbį ir priminsiu klausytojams, kalbėjome su gydytoju psichoterapeutu Dainiumi Jakučioniu, tai ačiū Dainiu. Ačiū. Dėkoju visiems klausytojams, kurie buvote kartu su laida Ekspertai patarė. Aš primenu, kad žinių radijo galima klausytis ir žiūrėti taip pat per atnaujintą mobiliją programėlę, kurią galite atsisiųsti iš elektroninių parduotuvių App Store ir Google Play. Tad aš Darius Matas, jums atsisveikinu jau iki greito ir gražios jums dienos. Jūs klausotės žinių radijo.